Gossip FM. O tai klausykite, aš ta prasme, bet kada, kada tik tai noriu, galiu pasiimti jo. Kada tik būsi pasiruošęs. Mano vardas Jonas ir aš pirmą kartą išbandysiu ausų krapštuką. O gal galima šviesas kažkaip išjungti? Jau dabar nežiūrėkite. We might be dead by tomorrow. Jūs jau filmuojat? I can't go on wasting my time adding scars to my heart, 'cause all I hear is I'm not ready now. Face your mother and losing her lover without saying goodbye. Without saying goodbye. Žiauriai putano. Kodėl nesakėt, kad jau putano? Aš bijau kitų labai. Whoa. What's in your heart? But if you're not ready for love, can you be ready for life? Wow. Geras. Can you be ready for life? Ta prasme, labiau nei pėdas ar šonai ar mažas. So let's love fully. Let's love loud. Let's love now. 'Cause soon enough we'll die.